Eilinę darbo dieną Troškūnuose ramu, tačiau savaitgaliais prie bažnyčios stovintis Bernardinų vienuolynas ūžia. Viskas čia vyksta, ir vestuvės, ir pokeliai, ir nu, vienu žodžiu, visi renginiai. Ar dažnai? Nu, dažnai. Ir seminarai vyksta, ir, nu, kaip, visi įvairūs renginiai. Ir gedulingi pietus, ir šarvot priima žmonės. Įvairias, vienu žodžiu, viską. Ar brangiai kainuoja išsinuomoti? To pasakyti nežinau. Čia viskas yra, kaip, aš nežinau, aš tik šeimininkėsiu ir... O kas tą galėtų mums atsakyti? Klebonas. Jis visko rūpinasi. Reikia susimokėti ir yra viršuje kaip patalpas tos, miegamieji yra ir čia reikia susimokėti, bet kainos aš nežinau. Įtariama, kad įvairioms progoms nuomojant šio vienuolyno patalpas parapija prieš kelerius metus galėjo susižerti maždaug 170 tūkstančių eurų pajamų, tačiau valstybei mokesčių nemokėjo. Dėl įtariamą nesumokėtų mokesčių Troškūnų klebonui Sauliui Filipavičiui teks aiškintis FNTT. Ji pradėjo iki teisminį tyrimą. Matai, mes nežinojom, kad jis nemoka mokesčių. Va, čia jau, čia jis blogai padarė labai. Toks gerbiamas žmogus buvo ir, nu, save, paprastai pasakius, apsikakoja. Nu, tai kaip kitaip, nu. Tai jeigu mes visi moka mokesčius, tai būk malonus, mokėk ir tu. Sukas, kas kaip išgali. A ką aš galiu pasakyti, va, labdarų visą sureguliuoja, viską čia išdalina žmonėm. A ką daugiau? Sukas ir žmonių neužmiršta. Maža to, gautas lėšas parapija galbūt skolino Kauno bendrovėj, prekiavusiai drabužiais. Turima duomenų, kad parapija buvo paskolinusi apie 29 tūkstančius eurų. Troškūnų klebonas trumpai buvo vienas iš dabar jau bankrutavusios drabužių prekybos įmonės akcininkų. Mums yra žinoma, kur yra išleidžiami pinigai tie, kurie būna neužnuoma? Ne, tai yra parapija, rytinis asmuo ir jis tvarkosi savaip. Ten stogą remontuoja, bažnyčią dažo ar vėl kažką tokio. Skolinti pinigus be žinios, tarkim, viskupijos gali klebonas? Iki tam tikros sumos gali. Kokia tai suma? Dabar negalėčiau įvardinti. Anksčiau buvo 10 tūkstančių litų. Nesurenka pinigų iš tų visų mūsų parapiečių. Tai ką jam daryti? Reikia verstis kažkaip. Jisai protingas vyras yra, bet nedurnas. Kunigas sąžiningas, geras žmogas. Jis aferų nedarys jokių. 100%, aš garantuoju. O verslus kunigas jūsų? Labai. Geras žmogus padės, kam nori. Pasikalbėti su Troškūnų klebonu nepavyko. Tai kad aš dabar ne Lietuvoj, nepasikalbėsiu su manęs. O telefonu bent ar galėtumėte atsakyti kelis klausimus? Nu, negaliu, nes aš atostogauju, ačiū. Kunigas neatskleidė, ar parapija atgavo verslininkams skolintus pinigus, nepaaiškino ir kodėl tapo drabužiais prekiavusios įmonės akcininku. Reporterė Kristina Ragauskinė, Troškūnai.